rungtynės buvo labai banguotos. Manau, kad šiais metais tikrai turėsim ne vienas tokias rungtynės, kadangi komandoje yra daug jaunimo, daug, sakykime, noro, bet tas noras ne visą laiką gali pavirsti rezultatų. Tai natūralu, kad tas bangavimas gali būti nuo labai gerų momentų iki tokių duobių. Tai manau, kad tai yra natūralu. Tuo labiau tai čia sezono pradžia. Na, turim aišku link kur dirbti. Treneri, jeigu galite, išskirkite priežastis, kas leido susikurti 17 taškų pranašumą ir kas paskui leido Dzūkijai tą pranašumą ištirpdyti. Manau, pradėjom gerai, dalinomės kamuoliu, įmetėm laisvus metimus, nes, kaip pasakyti, Alytus kažkiek tai rizikavo, atidavė, spaudėsi baudos aikšteliai, tai mum tie metimai pradžioj sukrito, o kodėl ištirpo tą persvarą, jie pakeitė gynybos sistemą. Ne visai gerai sureagavom, gal ir aš maniau, kad nieko tokio, palikau gal tuos žaidėjus aikšteliai, kurie gal geriau būčiau su tais žaidės, kuriuos iškeičiau prieš tą gynybą, bet paskui jau jie grįžo vėl atgal, bet jau buvo tokia, kaip pasakyti, paleistas momentas ir tie žaidėjai nebegalėjo užpulti prieš tą pasiūlytą mums gynybą. Tai manau, kad tas momentas gynybos pakeitimas kažkiek mus išmušė. Kaip ir minėjau, daug jaunimo, kurie ne visada teisingai vertina situaciją. Ir tas davė tokį rezultatą, kad mes kritom į duobelę. Ketvirtajame kelinyje pavyko tuos reikalus susitvarkyti. Kokie pagrindiniai akcentai, kad ir gynyba, sakykime, labai gerai veikia ir puolime, na, daugiau mažiau viskas pasisekė? Puolimas, negaliu sakyti, kad labai gerai veikia. Paprasčiausiai mes gerai gynimės ir greitai subėgom į puolimą. Tai visa mūsų pergalės paslaptis. Gytis Masiulis grįžo į rikiuotę, kaip jo pasirodymas šiandien? Jam nėra lengva, jis nesportavęs, iš tikrųjų labai, labai, kaip pasakyti, didelis noras iš jo, jis gal dar, sakykime, jaučia kažkokius dar tos padarinius traumas, bet labai sunku jį nulaikyti, labai veržiasi į aikštelį, tai šiandien panaudojau jį. Tai treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Žinot, kaip sunku kalbėti, kada pralošė varžybas, bet pirmoje eilėje tai norėčiau pasveikinti Neptūną, todėl kad jie atlaikė mūsų spaudimą, įsiveržė į priekį ir laimėjo, nu, tikrai galbūt įdomias ir sunkias varžybas. Kas liečia mūsų pačius, tai mes pridarėme lemiamą ketvirtį per daug klaidų. Atidavėm tiesiog kamuolį į rankas ir aišku, kada Neptūnas bėga ir labai sunku jo sustabdyti. Norėčiau padėkoti savo žaidėjams, kad jie tikrai kovėsi iki pat galo. Mums truputį pritrūko jėgų, rotacijos aikštelėje žaidėjus pakeičiant. Ir reikia, kad kiti žaidėjai, kurie yra ant suoliuko, kad pasitemtų ir kad galėtų mums padėti varžybose. Treneri, pirmoje rungtynių dalyje, kas leido Neptūnui pabėgti, kai buvo 17 taškų persvara? Nepataikymas, greitis, bloga gynyba. Ir mes paskui pasikeitėm gynybą, mes akcentavom kitus dalykus ir mums viskas gerai pradėjo sektis ir mes tada pajautėm žaidimą ir žaidėm visumo kaip žaidėm, kaip ir žaidėm pirmas varžybas. Kiek antroje rungtynių dalyje apsunkino komandai gyvenimą, kad krepšininkai, priekinės linijos krepšininkai susirinko pražangų? Nu, tai jūs pagalvokite, kad mes turime rotacijai tų mažai žaidėjų ir dar mūsų didelį susirinko baudas. Ir aišku, reikėjo versis visai kitaip žaisti, negu iš tikrųjų ruošiamės. Tomas Pačėsas pakeitė Mindaugą Sušinską, pirmos minutės šiame sezone. Kaip tos minutės jūsų akimis atrodė? Nu, aš manau, kad išėjus ten, aišku, gynyboje reikėjo žaisti kietai ir dengti Sedekerskį. Bet, nu, padarė klaidų, bet, manau, atstovėjo normaliai. Ir jeigu jam duoti pasitikėjimo, žmogus buvo laisvas, dar galėjo netgi įmesti, aišku, būtų visai kitaip jautęsis paskui kitą kelnį arba antrą kartą išėjęs į aikštelę.
Aš ir vėl... Visada jauni žaidėjai, nu jie, jeigu jie išeina aikštelė, žaidžia, jos reikia dar leisti. Jeigu jiems nesiseka, aišku, nėra kada daryti eksperimentą. Aš ir vėl trenerį tuo pačiu klausimu, tada sakėt, po pergalės nėra čia ko ieškoti, bet šiandien vėl Loganas McLeanas nepilnos 2 minutės aikštėje. Paskui prieš tai, kad mums reikia ieškoti kelio, kad treniruotis jisai būtų... dirbtų taip, kad būtų toks, koks mums reikalingas aikštelė. Ir jis šiandien išėjo, jisai išėjo mūsų didelis ir praktiškai labai daug atsitiko per tą momentą, kada Neptūnas pabėgo į priekį. Mes turėjome būtinai kažką tai daryti kitaip ir vėl išėjo taip, kad jie atsisėdo ant soliuko.